Baltasis amūras, karpžuvių žuvis, priklausanti karpinių šeimai, vardą gavo nuo tolimuosiuose rytuose tekančios upės pavadinimo. Kūnas kresnas, kakta plati, nugara gelsvai pilka, šonai šviesiai auksinio atspalvio. Žvynai stambus su tamsiomis dėmelėmis pakraščiuose. Ilgis iki 1 metro, gali sverti iki 30 kg, tačiau įprastai sugaunami 60-80 cm ilgio ir 4-8 kg masės. Minta vandens makrofitais, neleidžia užželti vandens telkiniams, auga greitai. Paplitimas. Natūraliai paplitęs pietryčių Azijoje, Pamūro baseine ir Kinijoje, introdukuotas Lietuvos vandenyse, retas, veisiamas žuvivaisos įmonėse. Auginimas. Baltasis amūras labai panašus į karpį ištemptų kūnų. Baltasis amūras kartu su plačiakakčiu atlieka tvenkinio švarintojo funkciją, nes maitinasi sužėlusiais augalais, stambiais dumbliais. Skirtingai nuo plačiakakčio, šią žuvį galima papildomai maitinti, nes kitaip gali sunaikinti visus tvenkinio augalus. Amūras ypač mėgsta šviežiai nupjautą žolę. Paprasti 1 kg svorio žuviai savaitėj užtenka kilogramo žolės, kuri įmetama į tvenkinį. Didesnių kiekių, nei sugeba šio žuvį suėsti per savaitę, mesti į tvenkinį nereikėtų, nes nesuėsta žolė irs ir pradės kauptis dumblas. Vandens paviršiuje žolė besimaitinančių amūrų būrys palieka neužmirštamą įspūdį. Intensyviai auginant šią žuvis geriau ir pigiau šerti nupjauta žolė nei kombinuotais pašarais. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.